Sveiki, žiūrovai, atvykę į Resident Evil 6 žaidimo trečiąją dalį, Chriso kompanija, normal sunkumo lygis. Ir... taip. Mes vis dar tęsime įkaitų išlaisvinimo operaciją. O aš vis tęsiu šaudimus. Štai šitame uždarytame uždarų patalpų turgelyje. Svarbiausia nepapulti į ugnies liniją ir viskas bus gerai. Arba prisidengti rankomis nuo kulkų. Visiems ačiū, kurie žiūri šitą Resident Evil, kurie labai laukia vienos dalies. Savaitę bent po vieną arba po kelis kartus aš stengiuosi įdėti. Taigi, nebūsite užmiršti. Taip, trinktelim, o virto į krabą, vabalą. Na, mutacijų visokių yra. Mat taip. Iš kur jūsų tiek daug atsiranda? Štai tau, sutraiškia tavo kaukę. Švaru! Dabar susirinksiu viską, ką pametėm. Arba ką priešai pametė. O, dvi dėžės. Dvi dėžės, tik tais papildomų taškų. Nagi. O, šoviniai, gerai. Na ką. Turguje viską yra pilna. Gal kas arbūzo nori. Šiaip pagalvosiu apie arbūzą, aš irgi bent jau neatsisakyčiau. Jo. Į viršų neįsime, eisime į apačią, gerai. Kelintas čia aukštas? Septintas. Gerai, viskas iš eilės. Pirmyn. Čia įdomiai viskas atrodo, man patinka. Daug visokių smulkių dalykų, į kuriuos, aišku, nėra laiko žiūrėti, bet jūs galite visada, bet kada ir visada susistabdyti šitą vaizdo įrašą ir pasižvalgyti į teritoriją. Šitas priešas mūsų nemato. Matyt, jam akinių reikia, o ne kaukės. Va, taip. Greičiausias būdas nukenksminti jį. Viskas gerai. Na ką, pasiimsime tos tris dėžes. Ir visur tai tais taškai. Judame. Toliau. O, čia tai geras kambarys. Milžiniškų tarakonų pilna. Velnės. Štai dabar, kai aš žaidžiu ir matau, kaip aš žaidžiu. Čia reikėjo šitą kambarį iš karto granatą mestelti.
pasiai ištiškė. Nenaudoti šalinių. Bet mano vyrukai susidoroja su sunkumais. Kas toliau mūsų laukia? Kažkur tais turi būti. Štabas Alfa, įkaitai yra priekyje. Pašalinti priešus tenai ir išvesti tuos žmonės iš tenai. Čia Alfa, supratau. Seiname vidun. Aš čia per... O... Čia gudrai sugalvojo. Gerai, patikrinam čia. Ką jūs čia darėte? Biliardą žaidėte? Ne, ne biliardą. Pokerį? Na ir kurgi laksto tas? Vabaliukštis. Matau kojas kyšoje. O! Alfa štabai. 7 aukšto įkaitas saugus. Kur kitas įkaitas? Aukšte virš jūsų. Jums reikia nedelsiant judėti. Delta 2 štabai. Visi įkaitai viršutinėme aukšte saugus. Aš palieku pastatą dabar. Na taip, tarakonų pilnas namas. Kitaip nepavadinsi. Kokie vikrus? Ką, tai dabar turėtume eiti į 8 aukštą. Nes sakė, kad virš mūsų yra kitas pabėgęs. Tik ne tai. Tik ne tai. Na, aš pasistengsiu. O, čia dar ir paprastų yra vabalų. Na, nežinau, nežinau. Kažkur laksto, neaišku, kur laksto. Nagi, kur tu slepiesi? O, tai čia tai gerai, kontrataka gera. Kur tikrasis slapstosi. Ne, čia nėra. Nagi, leiskit man praeiti. Girdisi, bet vat nesimato. Ten sakoma, garsas yra, vaizdo nėra. Keistai, jisai čia žiūrovai užsimaskavo kaip chameleonas. Nu, blin, rimtai. Tik
tokia maža teritorija ir nerandu paprasta tarakono. Ne, nesąmonė. Negali jis būti apačioje. Sakė, kad 8 aukšte. Suprantu, suprantu jūs. Galbūt jums per nervus tai eina. Toks mano ieškojimas. Na bet patys matote, visur vaikštau. Ir niekur nėra. Paskui išdygs netikėtai. Taip visą laiką būna. Arba būna taip, kad aš kažkur nepasuku. Visą laiką einu tais pačiais keliais. Ir nepasuku į vieną kokią nors vietą. Pavelniais užkniso. Nu kur tu slėpiesi? O, štai kur jis bėgioja. Nu blin, nu. Nu ateik, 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 ateik. Nereikėtų apsupti. Pro čia. Na, ateik. Aaaa. Bet nieko jisai. O! Alfa štabui. 8 aukšto įkitas išlaisvintas. Supratau tai. Yra dar vienas, pirmame aukšte. Išlaisvinti įkaitą pirmame aukšte. Na, dabar ką, reikėtų kaip ir lifto ieškoti. Kažkokio. Arba laiptais į ją pačią. Čia šiokia tokia pauzė, pamąstymai. Ir pirmin. Čia neblogai, neblogai. Kažkas pasidarbavo. Ne, aš noriu dabar susirankyti visko tik paskui. Eiti paskui tave, Piersai. Piersai, nenervink. Delta vienas štabai. Visi įkaitė 15 aukštai išlaisvinti. Išeiname iš pastato dabar. Gerai, liekame tik mes. Jis sustojo. Kas dabar? Aš galiu nusigauti pro lubas, jeigu pagelbėsi. Kapitone, ar tu sveikas? Taip, sveikas. O,
visą vaistinėlę. Malonu. Ar kasgi čia dabar bus? Ai, čia lifto. Duris. Teisingai. O mūsų jau laukia, bičiuliai. Kažkaip jaučiu, kad mūsų čia nepageidauja. Nagi, mes galime juos nukenksminti. Dabar reikia atsargiai čia juos išlabyti. Tas jos snaiperis Pierso labai gerai šaudo. Kala kaip reikiant. Nu ką, einame į vidą. Kovoti. Sek paskui mane. O, atbėga. Dar vienas. Blin, nebeturiu šovinių. Nu, mutuoja, jau mutuoja į tarakonus. Kiek jūsų čia daug? Oho, tuoj gausite. Bum. Ir vėl mutacija. Taip reikėtų aplinkui apeiti jos. Gal bus geriau. Jau ne gerai, ne gerai, labai jau daug priešų. Užteks 20 šuvinukų. Pradžiai. Dar kažkur tais priešas yra. Švaru. Viskas dabar kažkur tais turime eiti. Ai, čia duris yra, matau. Gerai. Viskas aišku. Pirmin. Trečias aukštas. Nu ką, dabar bus antras aukštas. Tai Delta 1, aš išėjau iš pastato. Štabas čia, supratau tai. Nu ką. Atėjame į pirmą aukštą. Reik dabar susirinkti viską. Tai Delta 2, aš pasišalinu už pastatą. Štabas čia, supratau tai. Alfa vis dar viduje. Bombardavimas prasidės, kai tik jie išeis. Na dabar visi yra palikę šitą pastatą, išskyrus tik mano komanda. Tai yra, galima pavadinti, kad mano komanda. Aš valdau Krisą. O, bet nesitikėjau rasti skrynę, kurioje 5000 patirties taškų.
taip galima pavadinti. Na ir kur čia tie įkaitai yra? Aš einu vidun, pasiruošęs. Gerai, šokame. Reikia apsaugoti šitą moteriškę. Nu, blin, slepiasi. Oh my fuck god. Štai tau ir įkaitų išlaisvinimo operacija. Netikėjau, kad tai bus, bet pasirodo galima ir štai šitaip visą misiją užfeilinti. Galvau, kad viskas bus gerai, tai ne, būtinai kažkas turėjo atsitikti. Aš einu vidun, pasiruošęs. Kažin, kas būtų, jeigu aš įkaitą šaučiu. Atsargiai, tam kad liktų kulko, nušaltų tam tą. Pirmo aukšto į kitas saugus. Supratau tai, Alfa. Dabar dinkite iš tenai. Taip, duris, matau, čia yra, tai reikia čia ir eiti. Štabas atsiliepkite, visi įkaitai ok. Alfa komanda išėjo iš pastato. Supratau tai, pradedam sprogdinimą. Šūdas, mes pastuose. Ką pavilniais dabar darysime? Aš nežinau. Štabas Alfai. Jūs galite pabėgti pro trečią aukštą. Ten yra balkonas vakarinėje pastato pusėje. Judinkitės. Alfa komanda, dinkite iš tenai dabar. Pasiruošimas sprogdinimui užbaigtas. Lėktuvai jau pakilo. Mes nenorime būti čia, kada tie paukščiai pasirodys. Jie pradėjo bombardavimą. Manau, jiems nerūpi, kad mes vis dar čia. Tai nieko asmeniško. Tu žinai, kad misija yra svarbiau. Tas pastatas ilgai nepratems. Paskubėk! Pirsai, eik aplink tai! Supratau! O šūdas, kodėl man eina judėti? Išgelbėčiau Pirsą.
Kapitone? Finai. Kągi, užbaigėme pirmąjį čepterį. Gavome abu įvertinimą. Vieną kartą nežuvome, bet pafeilinimo misiją. Įdomiai čia užskaityta. Kągi, ačiū, kad žiūrėjote, kad buvote su manimi ir iki sekančio susitikimo.